Sveiki sugrįžę į Utenos areną. Dar kartą sveiki visi įsijungę tiesioginę transliaciją, kurią pristato draudimo bendrovė Compensa. Pirmoji šio sezono Uniclub Casino Juventus ir Pieno žvaigždžių dvikova. Turbūt labai panašiai galėtų pasakyti ir Eimantas Kersis, Juventus direktorius. O čia keičiasi kaip gerai pašokdina Jarumbauskas Gintautą Matulį. Markisas Taunsas iš vidutinės distancijos lygina rezultatą. Jis tik stengiasi laikytis ant kojų. Žulskis Matulis iš toli ir Rokas Sustys. Va, taip va, tvarko reikalų. Pratesti savo sėkmingų pasirodymų nepavyko, aišku, prisidėjo ir traumos, kas jau tampa net ir nebesustabdomų pavinu. Pasvalyje prieš Vilniaus rytą, prieš porą sezoną, atrodo. Kamuolį, bet Juve dar turi 3 sekundės. Matulis spėja išmesti kamuolį ir kokį skaudų turi. Kokį skaudų turi. Kamuolį pražangos iš Žygimanto Skučo rankų ir vėl greitį ataką pasileidžia Juve. Šulskis iš pokrepšio 2 taškai užsivedė. Utena 17. Markisas Taunsas. Laisvas. Na, jau dabar ignoruoja amerikietį ir Juventus gynybą pajautė šiam klube. Trošėtų visai solidi karjeros totelė. Užsivedė Johnsonas, dabar perima kamuolį, labai gerai perskaitęs perdaimo liniją. Vėliau demonstruoja solidų. Sakyčiau, patys Utenos krepšininkai patikėjo, kad jie taip lengvai važiuos ar nuvažiuos. Gyvesni svečiai gynyboje. Žygimantas Kučas atakavo ten ir Vytą Šulskį. O Petrikas Milleris daro tai. Veiksmais atrodė, kad bandys užbaigti ataką, visgi čia pernaimas Garučkai. Ir kokį metimą įsodino Arnas Gecevičiui. Atsidūrė ant parketo pastarasis, bet pražanga neužfiksuota. O Gintautas Matulis demonstruoja žaidimo komandai. Vartosi kaip kėgliai čia visi pailiui. Abiejose aikštelės pusėse, bet tai Tomas Lekūnas. Tas kamuolys čia Jarumbauskui dažnai po krepšių. Jo, šį vakarą ieško Pieno žvaigždžių ekipa ir pavyksta dabar. Skučiui įmestas kamuolys ir jokio pasipriešinimo čia jau nėra. Žado, kam atmesti kamuolį su juo Gecevičius. Į baudos aikštelę Guščiui, čia du lengvi taškai. O dar kartą 5 sekundės. Beručka prieš šimtavai tvarčiau krepšio. Beručkos metimas, 2 taškai krepšyje. O laiko dar daug. Beručka greitajame puolime iš 3 taškų zonos. 23. Getatas pabaigos tikrai nemažai. O Tomas Lekūnas kitoje aikštelės pusėje žais rungtynės su Kauno Žalgirio komanda. Pasižiūrėsime. Joje aukštaitijos komandų dvikovo Ignas Vaitkus. Dar blokuoja Taunso metimą ir tai yra pergalingas blokas. 94-82, toks galutinis rezultatas čia Utenos daugiafunkcijos centro sporto arena.